Taip, gerbiamas Juliau visų pirma, jubiliate, malonu matyti tokį žvalų, net nepatogų, kad čia užrašyta gal neteisingai. Gal pakeisti reikia, supranti. Labai malonu tikrai visiems ir statybininkai, ir pramonininkai, kadangi statyba ir pramonė tai yra viena ranka, pramonė statosi, o stato patys statybininkai. Taigi su gražiu jubiliejum jūsų visi mohikanai, statybų ir jaunimas, draugai ir mūsų tas klubas, kur neformalus verslo irgi nuo visų klubo narių, ypač vat Ramūnas negalėjo dalyvauti, sakė pasveikinkit, Bondarevas prašė telefono tikriausia pasveikino, tai kad mūsų tie visi energingiausi, geriausi žmonės tikrai labai tave nuoširdžiai sveikinas iš to jubiliejų. Nu ir kad neužmirštum, kad tau buvo 80 kažkada, kai bus 100 metų. Ir kad buvo toks va būrelis, tai va, Algimanta iš karto tokia pavasariška puokštė. Ne visai pavasariška galbūt, bet tikrai šventinė. Gerbiamas jubiliate, būkit stiprus, būkit gražus, būkit laimingas. Skrajokit aukštai, aukštai, sugrįžkite į žemę, nes žemėje gyvenam mes, ačiū, mūsų draugai. Ačiū, ačiū labai, kad jūs esate su mumis. Padedu čia va, čia padedu, nepamiršk, yra ir tara, ir viską paduosim. Va, tai. Pažadint tavo širdį, mes norėtum, pažadint. Kad plaktų dar dažniau. Ir šiluma, lyg šią pavasarinę saulę patekėjusią, aplėpt tave kasdien karščiau. Ir nebijok, kad rudeniniai lapai. Ir nebijok, kad ateitis gera nusimato. Būk stiprus, sveikas ir drąsus. Ačiū. Žodžiai ant vėliau jaučiu. Galiu pasakyti, jau aš tiek prisakęs jam visokių linkėjimų, suprantai, 50 metų jau, kai mes va taip vienas kitam linkėjimus, nu bet vis tiek, žinai, tu sutvertas žmogus, ne iš kokio nors čia kūnas ir ten kokius kaulai ten mėsą, tu kaip tas, kaip grūdinosi plienas, kaip nerūdėjantis plienas, tu iš to metalo padarytas. Linkiu, kad, žinai, kaip tas sakė šimto, kiek tau skirta ten viršui, tiek ir bus. Tai būt gerai. Bendri gamybiniai reikalai, bendri gyvenimiški kaiminystės reikalai, taip kad sėkmės, sveikatos, energijos. Viską, ką geriausia. Nuo Virginijaus Almanaičio didžiausias sveikinimai, o manęs asmeniškai, kaip jūsų. Mano pirmas ir vienintelis turbūt direktorius. Ir mokytojas, ačiū Jums, sveikatos. Taip, tai gerbiamas Juliau Antanai Žukai, šiandien 80 metų statybų riteriui pripažintam, statėte Alytų, iš tiesų daug padaryta Alytaus gerbuvi, kaip Jūs pats šiandien jaučiatės? Ką aš jaučiu? Jaučiu gerai, jaučiuosi gerai, nu, biski šlubokas, o visumai, kas liečia Alytų. Tai mano pirmas objektas ir pirmas, kaip sako, apžvalgos bokštas Alytaus 68 katilinės nuo kamino viršaus šito didžiojo, nuo 100 metro, gal vienas likęs, kuris matė Alytų. O kada buvo išmūrytas ir mes tenais antrą. Pirma vidurinė mokykla statyta, jis vadinasi penktoji. Pirmas kino teatras Alytai naujas. Poliklinika. Nu, kad žinau, yra daug tų pirmų objektų. Parduotuvė, autobusų stotis. Nu, tiesiog saugęs Alytum. Kombikormas, pieno kombinatas. Nu, sunku suskaičiuoti, bet atrodo, tie metai prabėgo kaip. Daugiau jau nieko nestatysiu. Nu, viskas.
Pavydėtinai puikiai atrodo, atrodo darbas buvo sunkus, nervinės įtampos taip pat buvo daug ir sovietiniai laikais, ir nepriklausomybės laikais. Tai kurgi tas toks ilgamžiškumo ir gyvybingumo energijos receptas? Gal darbas? Toks darbas, judėti, judėti, nu, toks charakteris, kvailai, lėkti, lėkti viskas, kad greitai, kad atsakomybės jausmas galų galia, nu, aš pats nežinau. Gerai, kad jaunai gražios moteris gerai atsiliepia, kad jaunas, ačiū. Kaip jaučiatės? Daug kolegų, daug bičiulių susirinko šiandien jūs pagerbti. Oi, skambučių buvo virš 60 gal. Šiandien telefoną reikėjo krauti porą kartų. Nu tai, reiškia, turiu draugų, turiu pažįstamų, turiu. Priešų neturiu. O nesakysiu, vieną turiu, bet neturiu. Ne gimtadienio proga. Tegu jis galvoja, kad... gerų visiems švenčių noriu palinkėti gerų Velykų, linksmų Velykų. Ačiū jums. Ačiū gražaus gimtadienio ir gražios šventės. Sudie. Ačiū.